tikrai patenkintas, tikrai rezultatas, aišku, kad ir pralaimėjom, bet prieš tokią kalibro komandą tikrai, manau, kaip mūsų miesto komandai tikrai buvo šauni kova ir geras ir galių palaikymas, aišku, ir džiaugiuosi tikrai, stengsimės kuo toliau tą patį išlaikyti. O kokiais žaidimo aspektais labiausiai esat patenkinti? Patenkintas galbūt, kad buvom susitarę ant kai kurių žaidėjų tikrai iš tritaškio parizikuoti, leisti laisvėm išsimesti, kaip ir pavyko. Galbūt buvo kai kurie momentai, kur parizikavome ten sėjais, ten per apačią paėjom. Nu, tokių, kaip sakoma, nelabai galėčiau pasakyti, kad labai daug išpildėm, ką buvom suplanavę, bet didžioji dalis kaip ir pavyko. Metėt labai daug tritaškių, jeigu būtumėt pabaigoje dar keletą pataikę, laisvi neįmetė kai kurie žaidėjai, tai dar galėjo turbūt ir pergalę išplėšti. Taip, be abejo, visada yra tikimybė laimėti, bet, kaip sako, vis tiek reikia pataikyti laisvam, o jeigu nepataikyti, tai ir rezultatas. Ką, Lietuvoje galvojat apie revanšą ar tik apie tai, kad garbingai vėl sukovotumėt? Ne, tikrai važiuosime, stengsimės kovoti iki galo, tikrai ne garbingai sužaisti, tikrai stengsimės duoti pilną kovą. Ne atsipalaidavę, nei ką, bet žaidžiant krepšinį, ką reikia pirmoje lai padaryti? Pataikyti krepšį. Pažiūrėkite, kiek metėm laisvį kartu, jeigu nors būtume pusę sumetę, man atrodo, visai kitai patrodytume ir jausumėmės. Bet kada pradėjo drebėti rankos, kada priešininkas pataikė tos metimus tokius sunkius, greitus, tai aišku, kažkaip suabėjo ir mūsų snaiperis, kuris yra Sušinskas. Man atrodo, kad ir Sušinskas, ir Marčius, jie tokios situacijos neturi galvoti, nes jie yra įpratę žaisti. Bet aš nežiūrint į viską, gerai, kad išnešėm sveiką kailį, gerai, kad apsižaidėm neblogai, pasižaidėm neblogai ir gerai, kad laimėjom. Tai turbūt vis tiek kiekvienose varžybose yra svarbiausias uždavinys žaisti gerai ir laimėti. Mes, sakysim, taip ketvirtą kėlinį nežaidėm per geriausiai, bet atlaikėm tą spaudimą ir sugebėjom laimėti. Labai trūko dar trijų traumuotų žaidėjų šiandien? Nu tai aišku, jeigu tu pagrindinius žaidėjus keiti kitai žaidėjais, tie kiti žaidėjai yra nepratę laikyti žaidybinio ritmo ir gaunasi tas, ką mes matėme. Nu, jeigu Žalaliui kamuolys ir jis visą laiką laisvas ir visą laiką prametė, nu, tai įsivaizduokit, aš nežinau, kiek jis prametė, 9, 8. Taip, metėt labai daug tritaškių, jie tankino gynybą baudos aikštelį ir buvo sunku iš baudos aikštelės jums laužti ir versti taškus. Šaunuolį. Nu, taip, gražiai žaidė. Kiek žinau, greitai galbūt būsimas naujas žaidėjas atvyksta Čionsi Kolinsas, ar jis bus... Jis daugiau atakuojantis gynėjas negu žaidėjas. Taip, bet gali žaisti ir žaidėjo poziciją, kada bus aišku, ar su jo pasirašysit kontraktą? Rytoj, po ryt. Bet jis tikrai bus komandai? Nu, turėtų būti, dar jis neatvykęs yra, bet turėtų atvykti čia naktį.